Sveiki! Šios dienos analizė iš jūsų pasirinktos kortų kaladės. Tai Facebook profilyje nubalsavote, kad norite būtent iš tos kaladės numeris 3 Šventų karalysčių taro. Šventų karalysčių taro buvo jūsų pageidauta kortų kaladė. Ir iš jos mes gausim atsakymus į tai, ką jums reikia daryti kitaip. Ką turėtumėte daryti kitaip. Tai 4 pozicijas, pagalvokite apie save, apie savo gyvenimą, apie tai, ką jūs veikiate, kaip veikiate, dėl ko tai veikiate. Ir pasirinkite poziciją. Tai 1 pozicija, 2 pozicija, 3 pozicija, 4 pozicija. Pagalvokit, jeigu reikia laiko, susistabdykit ir pagalvokit apie save, pasirinkite savo tinkamą poziciją. Mes pradedam nuo 1 pozicijos. Ką jums reikėtų daryti kitaip? Ir čia jums iš tiesų labai įdomiai krenta 10 lazdų. 10 lazdų sako nepasiduok. Nepasiduok, tikslas jau yra labai arti. Taip, tu pavargai, tu labai jau daug energijos savo duodi, tu labai daug savęs įdėjai, tu labai daug pastangų įdėjai ir atrodo, kad jau norisi viską mesti, išeiti, tai jūsų grupė yra žinutė, nepasiduok. Dar palauk, nepasiduok. Tikslas jau yra labai netoli. Taip, nuovargis, visa kita, esi pavargęs, nusivylęs, netgi galbūt galvoji, kad kažkas tai nepasiteisino, dalykai, kuriuos darai nepasiteisino, verslas nepasiteisino, kažkokie santykiai nepasiteisino, dar kažkas nepasiteisino ir labai daug duodi ir tarsi atrodo negauni. Tai šitos kortos žinutė siunčiama jums yra nepasiduok, palauk, dar viskas bus labai okei. Rezultatas tikrai jau nebe už kalnų, jis jau matyti. Tiesiog tu per savo tą tokį nusiteikimą, per savo tą jau kritimą į negatyvą, jau galvojimą, kad čia nieko nebus, tiesiog gali praleisti labai geras progas. Tai tiesiog susikaupk ir dar šiek tiek pabūk su tuo, nes rezultatas tikrai matyti. Tai panašu, kad čia dėjote kažkur tai labai daug pastangų, labai daug reikėjo savęs atiduoti, labai daug reikėjo kažkokių tai, nežinau, gal net ir priemonių, ne tik pastangų įdėti ir atrodo, kad tai neveikia, tai žinutė jums, kad tai veikia, palaukit, užkulisiuose veikia labai didžiulis darbas, yra dirbamas didžiulis darbas ir tikrai rezultatai ateis. Tai štai tokią žinutę gavote jūs 1 grupę iš Šventų karalysčių taro. Tikiuosi, jums buvo naudinga ir padės rasti aiškumą. Ir einame prie 2 pozicijos. 2 pozicijoje jums iškrito labai smagios kortos. Iš tikrųjų, tiesioginė to žodžio prasme labai smagios kortos. Su labai smagiom reikšmėm. Labai įdomi šita kaladė, labai tamsios kortos ir labai daug detalių juose. Ir čia toksai truputėlį einantis per energiją, per intuiciją. Šita kaladė labai man tokia smagi, įdomi ir tiesiog labai daug iš tos tamsos išnyra detalių, jeigu jas įsižiūri. Tai jums iškrito labai smagios kortos. Iš tiesų, ką jums sako šita pozicija? Sako, kad tu per daug rimtai, per ilgai ir per rimtai žiūri gyvenimą. Leisk savo atsipalaiduoti, leisk savo pajausti, leisk savo būti taip, kaip tu nori būti. Daryk tai, ką nori dabar, nelauk kažkokiu padarysiu ten tada, kai bus kiti laikai, padarysiu tą, pailsėsiu, kai vaikai užaugs, nuvažiuosiu atostogauti, kai ten kažkas tai įvyks. Tai netidėliokit, jums sako kortos, kad nustokit atidėlioti savo sąskaitą, nustokit save skriausti, gyvenkit linksmai, pasilinksminkit, išeikit kažkur tai, pasižmonėkit, išeikit, susiraskit naujų pažinčių, pažinkit naujus žmonės, labiau būkite atviri, leiskite kitiems ateiti į jūsų gyvenimą, nespauskit savęs taip stipriai.
Reiškia, labai save stipriai kažkur tai spaudžiat, ribojat, savo neleidžiat, galvojat apie kitus, ne apie save. Ir va čia jūs kortos tiesiog sako, kviečia, žiūrėk, gyvenimas nėra tik tai apie darbą, apie pareigas, apie tai, ką privalai padaryti. Gyvenime yra ir šviesių pusių. Atrask tas šviesias pusės. Duok savo daugiau, negu tu dabar duodi. Bet atrask naujus dalykus. Eik ten, kur dar nebuvai. Nusipirk tai, ko nori. Nueik padaryk tenais tai, ką nori. Nu, va, ten būna žmogus ten praeina pro vitriną 50 kartų. Jis sako, oi, kaip va šito norėčiau. Nu, ten koks nors paprastas dalykas. Knyga kažkokia, tai nežinau, pyragėlis kažkoks tai. Nu, kažkoks menkniekis sako, nu va, jau kai tas bus, tai aš jau ateisiu ir nusipirksiu. Tai sako, nusipirk dabar, va, dėl ko tu savo taip neleidi, dėl ko tu save taip riboji, dėl ko tu save taip spaudi. Nedaryk to. Leisk savo kvėpuoti, paleisk save nuo tų perteklinių įsipareigojimų, nuo tų perteklinių ribojimų. Leisk savo pajausti gyvenimo džiaugsmą. Taigi gyvenimas yra labai trumpas, jisai labai greitai praeina. O tu save va čia vis stabdai ir stabdai, stabdai ir stabdai. Duok savo pasilinksminti, duok savo, nešk savo gyvenimą lengvumo. Tai va, tokia žinutė jums. Aha, tikiuosi, kad tikrai neš tokio atsipalaidavimo ir lengvumo šitą žinutę. Linkiu jums sėkmės ir susitinkame kitame video. O mes keliaujame į trečią poziciją. Ir kągi mes čia turime trečioji pozicija. Trečioji pozicija labai rimta. Iš tikrųjų, trečioji pozicija jums sako, kad esi prisirišęs prie dalykų, kurie tau nebetarnauja, tačiau tu ten vis tiek iš to laikaisi. Bet už to labai rimtai laikaisi ir galvoji, vat, kaip man čia va dabar, vat, ne, vat, o jums sako, paleisk ir išeik. Paleisk, išeik ir sukur, nes tu turi potencialą sukurti viską taip, kaip nori, o tu laikaisi, vat, tam naujam dalykui ateiti jūsų gyvenimo trukdo tai, kad jūs laikotės įsikabinę senų dalykų. Bet niekas naujas negali eiti, nes laikotės įsikabinę senų dalykų. Ir sako, paleisk ir išeik. Paleisk, dabar vat laikas paleisti, paleisk ir išeik. Ir pamatysi, kaip tavo gyvenime pradės vykti magija, pradės vykti visiškai atrodytų atsitiktiniai įvykiai, kurie tave atves visiškai kitą vietą. Tai, bet jeigu yra kažkoks tai pas jūs dabar svarstymas ir galvojat, ar man čia likti, ar čia išeiti, ar čia verta dar tęsti, ar nutraukti, tai jums žinutė yra ta, kad tu per ilgai jau laikais įsikabinęs į tų dalykų ir tu jau pamiršai save. Tu jau leidi kitiems kontroliuoti tavo gyvenimą, tu leidi kitiems spręsti, kitiems sakyti, ką tu turi daryti. Vat, nustok leisti kitiems valdyti tavo gyvenimą. Paimk gyvenimą į savo rankas. Tai vieniems tokia žinutė tarsi paleisk ir išeik. Jeigu laikaisi prisirišęs prie kažko, kas tau nebetarnauja, paleisk ir išeik. O kitiems yra nustok leisti žmonėms valdyti tavo gyvenimą. Nustok klausytis, ką kas sako ir daryti tai, ką nori kiti. Pradėk daryti pats. Paimk gyvenimą, paimk sprendimus į savo rankas. Labai labai aiški ir labai graži žinutė ir tuo pačiu labai rimta tokia, kad iš tiesų gyvenat kažkaip tam tikrą prasme, netgi tarsi jaučiatės ne savo vietoje galbūt, jaučiatės, kad gyvenat, bet gyvenimas eina pro akis, tarsi atrodo, kad kiti kažkokie gyvesni negu jūs. Tai paimk gyvenimą į savo rankas. Nebijok paleisti tai, kas nebetarnauja, tai, kas tau nebeaktualu, tai, kas tau nebenaudinga. Tai, prie ko laikaisi prisirišęs vien dėl to, kad, principas kažkoks tai. Tai, ką žinau, yra gerai, tai, ko nežinau, yra blogai. Tai, leiskit savo patirti daugiau, paleiskit tuos įsipareigojimus, paleiskit tuos tokius jūs stabdančius dalykus ir paimkit gyvenimą į savo rankas. Tai štai tokia žinutė trečiai pozicijai, tikiuosi, kad jums buvo naudinga ir iš tiesų išjudins jūs pokyčiams. O mes keliaujam į ketvirtą poziciją ir ketvirtoje pozicijoje jūs turite tik tai vieną kortą jums iškrito. Ir ką jums sako, kokia žinutė iš tikrųjų čia yra? Žinutė
susikoncentruok į savo tikslą, nustok mėtytis ir pasirink. Pagaliau priimk sprendimą ir pradėk eiti tuo keliu. Nustok mėtytis, imkis savo tikslų, susikoncentruok į savo tikslus. Nustok galvoti, kas bus, jeigu bus, kas sako, kas tau ką patarė. Koncentruokis į savo tikslus. Labai kažkur blaškai dėmesį ir labai bandai daug dalykų vienu metu apimti. Tai nustok tai daryti ir pradėk eiti savo keliu. Pradėk eiti link savo tikslo, nes dabar būtent yra labai geras periodas, kada tu tikrai galėjai savo tikslą koncentruotis. Tai tiesiog žinutė nustoti mėtytis, nustoti ieškoti to, ko nėra, nustoti ieškoti pasiteisinimo. Irgi labai toks momentas, kad nustoti ieškoti ir pasiteisinimo ir nustoti abejoti ir koncentruotis į savo tikslus. Dar kitiems žinutė, kad iš tiesų yra kažkokia nauja galimybė. Galimybė kažką tai gerai uždirbti, galimybė kažkur gerai pasirodyti, bet vėl viskas susideda į tą pačią. Nustok abejoti, eik ir padaryk. Pradėk daryti, imkis veiksmų. Tai tokia žinutė 4 pozicijai jums išmetė iš tiesų šventų karalysčių Taro kortų kaladę, kurią pageidavote išgirsti Facebook paskyroje Angelų skaičiai. Tai kągi, šiandien tiek, tai buvo bendra analizė. Jeigu norite analizės būtent savo situacijai, parašykite žinutę mūsų Facebook profiliui Angelų skaičiai arba elektroniniu paštu sveiki@angeluskaičiai.lt. Ačiū, kad žiūrite ir susitinkame kitame video. Iki.